Kika – didelis prekių asortimentas, veterinarų konsultacijos, kirpyklų paslaugos. Kodėl ašaroja akis ir ką daryti, kai jos ašaroja? Normaliai gyvūnams akis šiek tiek ašaroja, kaip ir žmonėms. Tik ant balto šviesaus kailio tai ypač matosi ir jeigu tai yra gausus ašarojimas, jisai gali net būti su rudom dėmėm po akim. Kas gali tai įtakoti? Yra labai daug faktorių, bet pirmą reikėtų apžiūrėti gyvūno akį. Ar yra neįaugusi blakstiena, kuri visą laiką dirgina akies obolį, ar nėra svetimkūnių, ar akis yra apkirpta, gal tai trukdo plaukai. Visų pirma, šitą reiktų atlikti higieną. Jeigu yra įaugusios blakstienos, mes turime kreiptis į veterinarijos gydytoją tą blakstieną pašalinti arba netgi uždeginti, kad tai nepasikartotų. Taip pat ašarojimo pagausėjimas sukelia pašaras, kuris yra netinkamas, gali sukelti plasmasiniai indeliai, vandens bliudelis, gyvūnai, naminiai gyvūnai ir mažų veislių šviesaus kailio rekomenduojama, kad gertų iš gertuvės. Taip pat didelis faktorius, kad kirpykloje ar namuose netinka kosmetika. Visą šitą jūs pasižiūrėję, pakeitę ir sekę nuosekliai žiūrėsite, ar mažėja ašarų ar ne. Jeigu ne, pakeitus visą šitą grandinę, jūs turite kreiptis veterinarijos gydytoją, gal jums reikia specialių vaistų akitėm užgydyti.